Yeah, I left this one for last. Šitą temą palikau paskutinę. Because maybe after this one you don't want to be my friends anymore. Nes galbūt po šitos nebenorėsit būti mano draugais. So I will understand, but I'll be very sad. I will understand, but I'll be very sad if you don't want to be my friend anymore. Ir būsiu labai nuliūdęs, jeigu tai nutiks. Because this one's a little bit hard. This is the problem. Šita tema sunki ir tame problema. Can you take something hard? Ir galit paimti sunkes and temas. Difficult? Ir sudėtingas. Yes, just the foreigner said yes. No Lithuanian said yes. Vis tik tai užsieniečiai sakė taip, negirdėjau iš lietuvių. So I want you to be free to ask as many questions as you want about this one, okay? Aš noriu, kad jūs laisvai užduotumėt kiek tik jums patie klausimų apie šitą temą. Yes or not? Thank you. Thank you. Good. So we're going to talk about 7 levels of spiritual maturity. Tai mes kalbėsime apie 7 dvasinio subrendimo lygmenis. Oh, sorry. You go all the way to the end. So this guy is called George Barna. Šis žmogus yra vardu George'as Barna. George Barna has an institute that's called Intersection of Faith and Culture. Jis turi institutą pavadinimu kultūros ir tikėjimo skirtimas. His institute does research. Jo institutas atlieka tyrimus. And he said that the research, this is very important, pay attention. Ir čia labai svarbu, kaip įdėmėsi. Are you with me? Ar jūs su manimi? So now turn your brain to maximum. Dabar jungit savo smegenis iki maksimumo. Because you're going to use all the power that you have in your brain, okay? Nes naudosite visą galią, ką turit savo smegenyse. He said that in the research, sako, kad tyrimuose Christian families krikščionių šeimose have the same problems with domestic violence, child abuse, alcohol, pornography that non-Christian families. Krikščionių šeimose yra lygiai tiek pat problemų su smurtu šeimoje, vaikų išnaudojimu, alkoholio, pornografija, kaip ir nekrikščionių šeimose. This is very, very important. Tai labai labai svarbu. He's saying that research shows that Christian families are no different than no-Christian families in average. Jų tyrimai sako, kad vidutiniškai krikščionių šeimos nuo nekrikščionių šeimų nesiskiria. So I have a question for you. Tai turiu klausimą. Why are we not having benefits in our lives as Christians? Kodėl mes negauname naudos savo gyvenime iš to, kad esame krikščionys? Why are we not united in decisions? Kodėl nesame suvienyje priimant sprendimus? Why sometimes we make the same mistakes that people outside of the church make? Kodėl darome tokias klaidas, kurias žmonės už bažnyčios irgi daro? So, in order to answer this question, the main point is spiritual maturity. Pagrindinis būdas sakyti šitą klausimą yra dvasinis subrendimas. What is maturity? Kas yra subrendimas? A child is not mature. Vaikas nėra subrendęs. The child is growing up. Vaikas auga. And is becoming slowly more and more and more mature. Ir po truputėlį tampa vis labiau subrendęs. What is this spiritual maturity? Kas yra dvasinis subrendimas? When we come to God, we are babies in Jesus. Kai atėjome pas Dievą, esame kūdikiai Jėzuje. So sometimes, we make baby mistakes in Jesus. Tai kartais darome kūdikiškas klaidas. But then you're still a Christian, so you grow up as a Christian. Bet jūs visi esate krikščionis, toliau augote kaip krikščionis. Sometimes, kartais, not in Lithuania, ne Lietuvoje, not in your church, ne jūsų bažnyčioje, in other places far away from here, some people kai kurie žmonės are 50, 60, 70 years old babies. Yra 50, 60, 70 metų senumo kūdikiai. Because they grow in age. Jie auga amžiumi, but they are not mature. Bet nesubręsta. They grow in age, but they are not spiritual mature. Jie auga amžiumi, bet dvasinių sprendimų ne. So I want to talk to you about a model. Aš noriu jums pakalbėti apie modelį. Do you know what a model is? Ar žinote, kas yra modelis? A model is an illustration to help you to understand an idea.
Modelis yra iliustracija, kuri padeda suprasti idėją. So a model doesn't need to be perfect. Modelis nebūtinai turi būti tobulas. It's just for you to understand the logic of the idea. Tiek, kad tik tai užtektų suprasti idėjos logiką. And to talk about spiritual maturity, I want to use the model that this guy came up with. Ir kalbant apie dvasinį subrendimą, aš noriu pakalbėti jums apie modelį, kurį šis žmogus sukūrė. He's a psychologist and he came up with a model of maturity. Jis yra psichologas ir jisai sukūrė brandumo lygio modelį. Later on, a pastor in Loma Linda used his model and made it a little bit more Adventist. Vėliau pastorius iš Loma Lindos universiteto jį pritaikė krikščionim ir pritaikė dvasin Adventist. Pritaikė adventistam dvasiniais klausimais. Thank you. This guy is doing a great job because his job is twice as more difficult than mine. Savo, kad gerai dirbu darbą, nes mano darbas labai sunkesnis negu jo. I'm speaking to you in just one language. Aš kalbu su jumis viena kalba. He needs to deal with two languages in his brain. Jam reikia užsiimti dviem kalbom. That's why you see some smoke coming out. Dėl to jam iš galvos rūksta dūmai. So now I want you to understand we're talking about a model, okay? Tad noriu, kad suprastumėte, jog kalbame apie modelį. A model that probably Paul was always also kind of related to this model. Modelį, apie kurį Paulius irgi turėjo idėjų. So, in the letter to 2 Timothy, we say that in the last days people will be a little bit difficult. Antrame laiške Timotiejui rašoma, kad paskutiniais laikais žmonės bus gana tokie sunkesni, sudėtingesni. People would love themselves and money. Jie mylės save ir pinigus. People would be proud. Bus pasipūtę. Rude, disobedient. Šiurkštus, nepaklusnus. Ungrateful, godless, heartless, hateful. Nedėkingi, beširdžiai, bedieviai. Cruel, sneaky, reckless, proud. Žiaurus, sukti, doktorgalviai, pasipūtę. Don't read the end of the verse, don't read the rest. Neskaitykit toliau šitos eilutės. Question to you. Klausimas jums. Is this verse talking about Christian people or not Christian people, non-Christian people? Ar ši eilutė kalba apie krikščionis ar apie nekrikščionis? Klausimas jums. Non-Christian? What do you think? About Christians? Okay, about Christians? Krikščionis. Yes, because in the end, I think you read the verse. Nes gale, jūs pasiruošę. Look, even though they will make a show, pretend to be religious, the religion won't be real. Nors jie sudarys vaizdą, kad yra religingi, jų religija nebus tikra. So you're correct. They will be Christians, but they don't look like Christians. Tad jūs teisi, jie bus krikščionis, bet netrodys kaip krikščionis. Next one, please. In Ephesians, Paul says, we need to be mature in just like Christ. Toliau Efeziečiam laiške Paulius rašo, kad turime būti subrendę kaip ir Jėzus. We must stop acting like children. Turim nustoti elgtis kaip vaikai. Why? Kodėl? Because children are immature, and it's okay for a child to be a child, but Paul is saying about spiritual maturity. Vaikas yra vaikas, čia nieko blogo, bet Paulius kalba apie dvasinį sprendimą. So, now we're gonna start with the model, okay? Dabar pradėsiu su modeliu. Are you with me until now? Ar jūs susiderėt su liudijimu? Okay, is it difficult? Ar jums sunku? Okay, now we're gonna start to be super difficult. Dabar bus labai sunku. I'm joking. So, now we're talking about the 7 steps or the 7 levels of spiritual development, okay? Dabar kalbėsiu apie 7 žingsnius arba 7 lygmenis dvasinio sprendimo. And the question that I ask you is, why do you do what you do? Klausimas jums yra, kodėl jūs darote tai, ką jūs darote? What is your motivation? Kokia jūsų motivacija? Next. If you're on level number 1, Jei esate pirmame lygmenyje, level number 1 is the worst level. pirmas lygis, žemiausias lygis. The first one is fear. Pats pirmas yra baimė. If you're in this level, there is no need for intelligence. Jei esame šitame lygmenyje, jūs nereikia supratimo. Decisions are made to avoid pain
or punishment. Sprendimai priimami tik tai išvengti skausmui ar bausmei. Look, so nice he's washing the dishes. Kaip gerai jis išplovė indus. And then he says, yes, because I'm afraid of my wife. Taip, nes aš bijau savo žmonos. So the question is, what was the motivation? Tai klausimas, kokia buvo motyvacija? Fear. Šiuo atveju baimė. You're doing your homework. So cool. Look Tu at that. darai savo darbus, kaip gerai. What's your motivation? Kokia tavo motyvacija, kas tave skatina? I'm afraid that if I don't do my homework, the teacher will tell me off in front of the whole class. Aš bijau, kad jei nepadarysimų darbų, mokytoja mane įstatys prieš šitą klasę. Why do you do what you do? Kodėl darote tai, ką darote? If you're a level 1, you do what you do because you're afraid. Jei esate pirmame lygmenyje, darote, nes bijote. Oh, look, so nice. Never cheated on his wife. O, kaip gerai, niekada neapgundėjo savo žmonos. Yes, because I'm afraid of losing my status in the church. Taip, nes bijau prarasti statusą bažnyčioje. Yes. Is the fear always bad? Ar baimė visada blogai? For example, God's fear. Pavyzdžiui, baimė Dievui. God. Perfect. We're going to work. Thank you. That's what I want. I want questions. Tobula, ačiū, labai gerai, aš noriu klausimų. Is fear always bad? No. Ar baimė visada blogai? Ne. But it's not bad when you understand how you're using the fear. For example, Nėra blogai. okay. For example, my daughter, when she was 3 years old, Mano dukra, kai jai buvo 3 metai, my wife would say, time to brush your teeth. laikas įsivalyti dantis. And if you don't brush your teeth, I'm going to give you a punishment. Ir jei nesivalysite dantų, aš tave nubausiu. Is fear bad? Ar baimė blogai? No, because her brain couldn't understand why she needed to brush her teeth. Ne, nes jos smegenys dar nesugebėtų suprasti, kodėl jai reikia. I mean, don't worry, the punishment was very light, but she brushed her teeth. Nes janai, kad bausmė būtų bus labai lengva, bet jis įsivalė dantis. My daughter wants to play in the streets of Tokyo, Mano dukra nori žaisti Tokijo gatvėse. and there are cars passing by. Ir mašinos važinėja. And then I tell her, don't go to the street because it's very dangerous. Sakau, neik į gatvę, nes bus labai She's pavojinga. 4 years old. She doesn't understand what dangerous is. Jei 4 metai nesupranta, ką reiškia She pavojus. doesn't understand that the cars can hit her. Ji nesupranta, kad mašinos gali ją patrenkti. And then she sneaks out of the house and she goes to play in the street. Tada išsmunka iš namų ir eina žaisti gatvėje. And then I see a car coming Ir aš matau, atvažiuoja mašina. and I scream at her, And I leave or run now, Ir come aš back. šaukiu, bėk iš čia, grįžk. She's afraid of me, not of the car. Ji bijo manęs, ne automobilio. But I saved her life. Bet aš išgelbėjau gyvybę jai. But she's 4. Bet jai 4 metai. If she's 20, Jai 20 metų. and I still need to tell her, brush your teeth or there's a punishment, Bet vis tiek reikia sakyti, išvalyti dantis ar bus nubausta. there's something wrong. Kažkas ne taip. What's wrong? Kas negerai? Huh? With teeth. Yeah, problems with teeth. No. Teeth and also maturity, yeah, of course. Bet taipogi supratimas. And then you will ask me, but what about the Bible? Tada klausite manęs, o kaip Biblija? When you see the people of Israel, Matote kaip Izraelio žmonės. and God says to them, you should follow my commandments, or, Dievas sako, jūs sekite mano įstatymo arba. and then the Sinai mountain shakes, Sinajaus kalnas kratosi. and there's thunder in the sky. Ir griaustinė. And then God says, if you touch the mountain, you're gonna die. Liesit kalną mirsit. And they are all afraid. Jie visi bijo. Why? Kodėl? Why is God treating the people of Israel when they just left Egypt like little children? Kodėl Dievas elgiasi su izraelitais kaip vaikai, kurie ką tik išėjo iš Egipto, kaip su vaikais? Why? Kodėl? Because they're spiritually mature. Because exactly they were like little Nes children. jie yra dvasiškai nesubrendę, jie kaip maži vaikai. How many years of slavery? Kiek metų vergijos? 400. 400 years of slavery. 400 metų vergijos. They don't know who God is. Jie nepažįsta Dievo. They don't know what to think. Jie nežino, ką jam galvoti. In Egypt, they just saw idols and all that kind of grandiosity. Jie matė tik tai tos stabus ir tos didžiulius
grožybės. When God is bringing the 10 plagues into Egypt, Kai Dievas atnešė 10 negandų į Egiptą, it's not only a way to punish Egyptians, tai buvo ne tik tai būdas nubausti it's egiptiečius, also the only way that the people of Israel would understand God. tai taipogi vienintelis būdas, kaip Izraelio žmonės galėjo suprasti Dievą. That's why every plague is killing one of the Egyptian gods. Todėl kiekvienas iš negandų žudė po egiptiečių Dievą. The Nile turning into blood, God is killing the god Nile. Nilas, kai pavirto į kraują, tai Dievas nužudė Nilo Dievą. The sun becoming dark, God's killing the god Ra. Kai užtemo saulė, Dievas nužudė Ra Dievą. Plague by plague, God is teaching them in the language, the only language that they can understand. Neganda po negandos Dievas mokė juos vienintelę kalbą, kurią galėjo suprasti. But that was not the plan that God had in his mind forever. Bet tai nėra planas, kurį Dievas norėjo tęsti amžinai. I don't want to tell my 5-year-old child to brush her teeth when she's 20. Aš nenoriu savo sakyti 5 metai dukrai, kad valyti dantis, kai jai jau bus 20. So God has power to do anything he wants, right? Dievas turi galią padaryti visą, ko jisai nori. Tiesa. God could snap his finger and teletransport people from Egypt to the promised land in 1 second. Dievas galėtų spraktelti pirštais ir jie visus Izraelitus nukelti iš Egipto į pradėtą žemę per sekundę. I mean, come on, he opened the Red Sea. Po galų galiais atvėrė Raudoną jūrą. But he could do that, but he wouldn't be able to change their minds and their maturity. Jis galėjo tai padaryti, bet taip nepakeistų jų proto ir jų subrendimo. Without changing their identity. Nepakeitęs jų identiteto. God is not going to rewrite your mind. Dievas neperrašys jūsų proto. Because this would be go over your, how can I say, your... Sorry. Yeah. Dievas to nepadarytų, nes taip perliptų per jūsų your freedom, your jūsų asmenybės ribas. So God says, okay, I freed you, I did what you couldn't do, so you're not slaves anymore. Dievas sakė, kad aš jūs išlaisvinau, jūs dabar nebesate vergai. But you're like little children. Bet jūs kaip maži vaikai. It's okay. I'll take care of you. Aš jums pasirūpinsiu. Now we're gonna walk all the way to here. Dabar mes eisim per visą šitą kelią iki ten. And it's gonna take from 6 months to 1 year. Ir užtruks taip tarp 6 mėnesių ir 1 metų. And I will be talking to you. We have time. Ir aš kalbėsiu su jumis ir mes eisim laiko. For you to grow. Laiko užaugti. So you're gonna have problems with water, but I will provide water and you grow. Jūs turės problemų su vandeniu, bet aš jums duosiu vandens ir jūs augsite. You're gonna have problems with food, but I will provide and you grow. Jūs turės problemų su maistu, bet aš jums parūpinsiu ir jūs augsite. Gerai? When we get here, in 1 year, when we get here, you're gonna be adults. Jūs būsite suaugę. And then you're gonna have power and wisdom to take care of the promised land. Ir tada turėsite galę ir išmintį pasirūpinti pažėtą žemę. Let's go. Einame. And then there's problems with water. Ir tada tiko problemų su vandeniu. And you complain. Ir jūs piktinatės. And you don't trust me. Nepasitikit manim. And you complain with Moses. Ir jūs And you complain with each other. piktinatės Mozę ir vieni kitiems. And now is the problem with food. Ir turite problemų su maistu. And you complain. Ir jūs piktinatės. And you don't trust me. Ir nepasitikit And manim. you whine and whine and whine. Ir jūs inkščiat. Because things are not the way you want. Nes dalykai nėra taip, kaip jūs norite. So rather than grow, Dėl to, kad augtumėte, you want to go back to Egypt. norite eiti gal į Egiptą. Because you want to stay babies. Nes norite pasilikti kūdikiais. And then God said, no, this is better. I don't want you to stay babies. I want you to grow. Dievas sako, ne, einame, čia geriau, aš noriu, kad jūs liktumėte kūdikiais, aš But noriu, you kad never užaugtumėte. grow. You don't grow. You don't Bet want jūs to grow. neaugat, jūs nenorite augti. And 1 year passes. Ir praeina metai, And if you read the Old Testament, you're ready to start the promised land. To conquer the promised jeigu land. skaitote raštą, jau pasiruošę eiti užkariauti pažėtą žemę. And then Moses sends the 12 spies. Ir tada Mozė pasiuntė 12 žvalgų. And what happened? Kas nutiko?
What happened with the 12 spies? Kas sutiko 12 valgų? They were scared. We're afraid. We don't trust you. We want Mes to go back. bijom, mes nepasitikim. It's never gonna work. Nieko We neišeis. don't trust God. Mes nepasitikim We Dievu. don't trust Moses. Nepasitikim Mozę. We want to whine. We want to cry. Norim minkšti ir verkti. We want to stay babies forever. Norim likti kūdikiais visą laiką. 1 year, 1 metai. nothing happened. Nieko nenutiko. Let me ask you one thing. Is there a teacher here? Ar čia yra mokytojas? Teacher? Tarp Oh, jūsų. teacher. Okay. What happens at the end of the school year in Lithuania if your student doesn't pass the test? Kas sutinka mokslo metų gale, jeigu mokinys nepraeina testo egzaminų? You have to learn, extend their learning through the summer. What if he doesn't pass through the summer? He's failed all his exams. O jeigu ir pro vasarą neužtenka ir neišlaiko egzaminų, they have to repeat the year. Repeat the year. It's a punishment from the teacher. Ar tai yra bausmė iš mokytojos? Is it? No. No. He needs to repeat the year because if he goes to the next year without that knowledge, he's not going to be able to continue. Jis jam teigia pakartoti metus, nes jeigu jisai į sekančią klasę neturėdamas žinių iš praeitos klasės, nieko gero nebus. You guys are here, Jūs esate čia, but you don't pass the test. bet jūs nepradedate išbandymų. You repeat the year. Jūs pakartojate metus. You didn't learn what God wanted you to learn. Neišmokate, ką Dievas norėtų išmoktumėte. And God says, sorry, you need to repeat the year. So we cannot go inside the promised land. Dievas sako, dėja, jums teks pakartoti metus, tai galite eiti prie tą Second žemę. year in the desert, Antri metai dykumoje. complaining. Complaining. Priekaištavimai. End of the second year, Antrų metų gale. God says, sorry, you didn't pass the year. Dievas sako, nepraėjote. Third year in the desert. Third year in the desert. Treti metai dykumoje. You didn't pass the year. Vėl neišlaikėte. Fourth, Ketvirti. Fifth. Penkti. 10th. 10. How many years did they repeat the year in the desert? Kiek metų pakartoja metus dykumoje? 40 40 years. metų. 40 years. 40 metų. If you read the Old Testament, they were supposed to start conquering the promised land at the end of the first year. Jeigu skaitėte Senąjį testamentą, matytumėte, kad jie turėjo pradėti užkariauti pačią žemę pirmų metų gale, But they stayed babies. bet jie pasiliko kūdikiais. And I'll tell you something very sad. Pasakysiu iš tą labai liūdną. Year 41 was the year, correct? 41 metai buvo tie jau metai. No, they died. That generation died. Ta karta visa išmirė. And they didn't go to the promised land. Jie Why? neįėjo pačią žemę. Kodėl? Because they didn't have the capacity to lead, to deal with the promised land, to be the teachers of the whole world. Nes jie neturėjo sugebėjimo valyti pačią žemę ir būti mokytojais. But they didn't stay only on level 1, they also got to level 2. Bet jie neišliko pirmame lygyje, dar jie į antrą lygmenį. Level 2 is bargain. Antras lygis yra dėrybos. My 5-year-old daughter says, I don't want to eat broccolis. Mano 5 metų dukra sako, nenoriu valgyti brokolio. And I say, you have to eat, it's good for you. Turiu valgyti, tau And she said, I'm not going to eat. Sako, ne, nevalgysiu. And there is no way to make her eat. Ir niekaip negaliu palikti And valgyti. then I said, because now she's a little bit older, so she's at level 2. Kadangi dabar jinai šiek tiek vyresnė, dabar antram I said, lygiai. if you eat broccolis, there ice cream afterwards. Jei valgysi brokolį, yra ledų po to. She eats the whole broccolis. Suvalgus brokolius. And she's ice cream. Ir valgydus. So level 2 is, I do something because I'm going to get something in return. Tai antras lygmuo yra, aš kažką nors padarysiu, kad gaučiau kažką atgal. And pastor will ask me, what if God uses this level? If. The pastor says, but in the Bible, I see bargain in the Bible. Ir pasuk klausia, o jeigu Dievas naudoja šitą metodą? Yes, because God was talking to babies. Taip, nes Dievas kalbėjo su kūdikiais. He comes to the people of Israel and said, if you follow my commandments, Jeigu Dievas atėjo sako, jeigu seksite mano I įsakymus, will bring you to a land aš įvesiu jūs į žemę with honey and milk. su pienu ir medumi. If you follow my commandments, Jei seksite mano įsakymų, you're going to have good life and honor. turėsite gerą gyvenimą ir garbę. It's okay. Tai gerai. The problem is if you are still 50 years old and
living out of bargain. Problema yra, jeigu tau 50 metų, tu dar vis gyveni dėrybų lygmenyje. Not in Lithuania, but in other Tai places. Lietuvoje kitose vietose. I see people saying like this. Aš tau žmonės sako šitaip. God, if you do this for me, Dieve, jeigu tu padarysi man šitai, I will do that for you. aš padarysiu šitai, tą dalyką tau. My aunt said, if you save my daughter, Mano my aunt said, if Hello. you save my daughter, teta sakė, jeigu išgelbėsi mano dukrą, I will stop drinking coffee. aš nustosiu gerti kavą. And so many people are bargaining with God. Ir labai daug žmonių derasi su Dievu. Not in Lithuania, but in other Ne Lietuvoje, places. kitose vietose. I see people saying, I need to fast today. Aš matau, žmonės sako, reikia šiandien And pasikauti. you ask, why are you fasting? Kodėl pasikauji? Because I need God to answer my prayer. Nes man reikia Dievas sakyti į mano maldas. Let me ask you a question. Duos klausimą. Why do we fast? Kodėl pasikaujame? Isaiah 58. Hmm? Isaiah 58. Изаия Isaiah 58. 58. Isaiah 58. Oh, okay, what's in there? I don't know my Kas heck. tenais? To loose the bands of wickedness, to undo heavy burdens. Yes, but how? How? Yes. I can't hear you. Sorry. When I fast, God asks you to fast because fasting, your brain is more alert. Yeah. And to get victory over sin. Yes. Dievas nori pasinikautume, nes pasinikavant mūsų smegenys yra labiau įsijungia. So I'm not exchanging God. I fast and then you give me something. Nėra, kad aš kai apsigeičiu su Dievu, kad aš pasinikausiu, tu man duosi tą dalyką. It's not a bargain. Tai nėra It's derybos. physiology. Tiesiog fiziologija. God says, if you take care of your body without eating today, you can hear my voice more clear. Dievas sako, jeigu tu pasirūpinsi savo kūnų šiandien nevalgydamas, tu girdėsi mano balsą geriau. If you listen to my voice clearer, I can show you the direction. Jeigu tu geriau girdėsi mano balsą, aš tau galėsiu parodyti kelią. But when your mind is full of junk food, Bet jei to galva prikišta prasto maisto, full of social media, pilna socialinės medijos, full of cheap entertainment, pilna pigaus there is pasilinksminimo, no space for me. nėra man vietos. So what I'm trying to tell you is there is a logic. God works through logic. It's not a bargain. Tai aš sakau, kad yra logika. Dievas dirba per logiką, tai nėra derybos. And when I'm talking about these kind of things with Eric that I was showing you this morning, Ir kai when I'm talking like that about this kind of things with Eric, aš kalbu apie tokius dalykus su Eriku, the musician that I talked to you about this morning, the atheist. apie This morning I talked about Eric, who is not a Okay. Christian. Kai kalbėjau apie Eriką, kuris nėra krikščionis, Eric says, now it makes sense. Erikas sako, dabar jau suprantu. Because what I understood until now is that religion is blind faith. Nes ką galvoju iki tol, tai kad religija yra aklas tikėjimas. And Eric is saying, actually it makes sense. I can understand this. Jis sako, dabar jau logiška, nes dabar galiu tai suprasti. And Eric says, I like this. Erikas sako, man tai patinka. Level 3. Trečias lygis. Level 3, Sophie now, she's 5, but in our story she's 14. Sofija, jai dabar 5, bet bus istorija bus 14. Is there any 14 years old here? Ar čia 14 mečių? 14. What's her name again? Koks tavo vardas? Smiltė. Smilta. Let's say that Smilta comes one day home and said, Mom, is your mom here? Mom, I need new shoes. I need new trainers. Sakykime, kad Smiltė grįžta namo vieną dieną ir sako, mama, man reikia naujų sportbačių. Not you, but other 14 years old. Ne tu, bet kito 14 metais. Your mom will say, why do you need new shoes? Your shoes are fine. Ir man sako, kam tu reikia naujų sportbačių, tavo batai puikiausi. What would your friends say? Ką tau Not you, of course, but your friends. Tavo draugai. Why do you need more new shoes? Kam tu nauji batai? Maybe because it's fashionable. Ah, Yeah, it's fashionable. So everyone else has new shoes. I want new shoes. Ai, tai gal dėl to, kad madingi, kiti turi gražius batus, aš ir noriu naujų batų. I need a new phone. Man reikia nuo telefono. Why? Kodėl? Because my friends
have new phones. Nes mano draugai turi naujus telefonus. So your motivation is social conformity. Jūsų motivacija yra socialinis pritapimas. And there was a time, it's okay if your child is a teenager, like you deal with that brain in that age, it's fine. Ir tai yra gerai, jeigu tai yra jūsų vaikas paauglys, tame amžiuje taip ir. The problem is when you're 40, 50 years old and you go to church just because other people go. Bet problema, jeigu tau 40-50 metų ir tu eini į bažnyčią tik dėl to, kad kiti žmonės eina. And you don't do things just because other people don't do. Ir darai dalykų tik dėl to, kad kiti žmonės nedaro. And one day I was reading an article, an interview of a theology teacher. Ir vieną skaičiau interviu vieno teologijos dėstytojo, Who didn't believe in God. kuris netikėjo Dievu. And he was anonymous, so he was not. Jis tai buvo anonimiškas, tai. So the interviewer said, I don't understand. If you don't believe in God, why are you still teaching theology? Ir tada, kuris ėmė interviu klausė, nesprantu, kodėl jūs tau dėstate teologijos, jeigu tai tikite He Dievu. was like 60 something years Jam old. buvo apie 60 kažkeli metai. And he said, because all my friends are here. Nes mano visi draugai čionais. All my family belongs to this denomination. Mano visa šeima priklauso šitai denominacijai. My job is here. Mano darbas čia. If I say I don't believe in God, I lose everything. Jeigu aš skaičiu, kad netikiu Dievu, aš viską prarasiu. So I do what I do just because my social life is here. Tai aš darau tai, ką darau dėl to, kad tai mano gyvenimas, socialinis gyvenimas tenais yra. Do you remember people of Israel on level 3? Ar jūs pamenate, kada Izraelis buvo 3 lygyje? When they entered the Canaan. Yes, a little bit later. What happens? Truputėlį vėliau kas atsitiko. When they wanted a king. Yes. And then God said, why do you want a king? Taip, ir Dievas klausė, kodėl jūs norite karaliaus? Because other nations have him. Yeah. People of Israel, teenagers, spiritually speaking. Izraelio tauta tu buvo paaugliai, dvasiškai kalbant. How did God treat them? Kaip Dievas su jais elgėsi? Davė naujus batus. He gave them new shoes. Yes. Here is your new phone. What can I do? Štai tavo duotas telefonas, ką I gali? wanted to help you grow, Aš norėjau padėti tau užaugti, but you don't want to. bet tu nenori. I still love you. Aš vis tiek tave myliu. I want you to be my friend, Aš noriu būti mano draugė, but you're still a baby. bet tu vis dar vaikas. It's okay. I But hold your this is hand. I It's like give you you don't- new shoes, Laikys tau už rankos, duos and man I'll keep batus trying. ir stengis toliau. Yes. Taip. Klausimas. Gali būti, kad dabar mes tą patį kartuojam, kai bandome kopijuoti kitų denominacijų stilių. Questions. Are we doing the same thing? We're trying to copy the style of other denominations. Very good question. Labai geras klausimas. You could connect this question with everything that we spoke today. Galėtume atsijungti šitą klausimą su viskuo, ką kalbėjome šiandieną. Why do we want to copy other people? Kodėl norim kopijuoti kitus žmonės? Very good question. Can I use that? Why sometimes teenagers have to copy other friends? Labai geras klausimas. Galiu panaudoti tą, kodėl paaugliam kartais reikia kopijuoti savo bendraamžius. Psychologically speaking, they don't have self-identity formed yet. Psichologiškai kalbant, jie dar neturi susiformavusio savo identiteto. Sorry, my wife is a psychologist, so so they follow the identity of the group. They feel that they're important just when they're together with others. Atsiprašau, mano žmona psichologija, bet tai jie neturėdami dar savo identiteto, jie seka tos grupės, kurie yra identitetą. So your question generates another question. Do we know who we are? Tad jūsų klausimas iškelia kitą klausimą, ar žinome, kas mes esame? Are we comfortable with who we are? Ar mums yra, ar mums patogus to, ko mes esame? This is an identity crisis. Tai yra identiteto krizė. We need to fix ourselves before anything else. Mums reikia suvaldyti save prieš tvarkant visą kitą. Very good question. Thank you. Labai geras klausimas, ačiū. Now is the time that I'm gonna lose the friendship of some of you. Dabar ta dalis, kurie iš jūsų bendraus mūsų draugais. Level 4. 4 lygis.
18 years old. Do I have any 18 years old? 18 18, metų. 19? Ar 18-19 ar turim tokią? No, nobody 17? 17 maybe? 17 gal. Okay, anybody here who has children 18, 19 years old? Gal čia kas turi vaikų 18-19 metų. You have. Okay, so again, not your children, but other children like them. Nu, ne jūsų vaikai, bet visų kiti vaikai tik tai. They come and say, Dad, I want to go to a party. Tai jie sako, tėti, noriu eiti į vakarėlį. And I want, they don't say, can I? They say, I want. Jie sako, ar galiu, sako, I want noriu. to take the car. Noriu paimti mašiną. And then you say, 18 years old, you say, okay, but be back at 9 p.m. Gerai, bet grįžkite 9 valandos vakaro. And you're, Tai buvo, kai buvo 16 metų, 18 nebeklausė. She's saying that was when they were 16, when they're 18, they don't ask anymore. okay, well, let's pretend they do. So, Apsimeskim, kad jie vis viena dar klausia. you say 9 o'clock. 9 valandą vakaro. And they say, no, I'm coming back at 3. Jis sako, ne, grįšiu 3 3 a.m. nakties. You say, no. Sako, I ne. say, yes. Sako, taip. No. No. My home, my rules. Mano darbai, mano taisyklės. You have to obey. Turi And you paklusti. say, no, I don't want to. Sako, ne, noriu paklusti. I don't know in Lithuania, but do you have the phrase, while you're living under my roof, my rules? Do you have this phrase? Nežinau kaip Lietuvoje, bet ar turi tokį pasakymą, kol gyveni po mano stogu, mano taisyklės. That's level 4. Tai 4 lygis. Because 18 years old, sometimes, not you guys, of course, but sometimes 18 years old, the brain is not fully developed yet. 18 metų, ne pas jūs kitur, bet 18 metų dar nebūna smegenys pilnai suformavę. Psychologists say that your brain will be fully developed at around 24, 25. Psichologai sako, kad jūsų smegenys bus pilnai suformavę 24-25 metus. So your daughter, your son still doesn't understand what you're trying to do, but you say you have to obey. Tai jūsų dukra ar sūnus dar nesupranta, ką jūs darote, bet jūs sako, turi paklusti. Because she's 17. Jis jai 17. But let me ask you a question now. Dabar leisk užduoti mums klausimą. How old are you? Sorry, how old are you? Kiek jūs metų? 53. 53. 53. What happens if you're 53 years old, you tell your wife, today I'm coming back at 3 a.m. Kas nutiktų, jeigu dabar būtų 53 metų, skaitų žmonai, šią naktį aš grįšiu 3 nakties. And tomorrow I'm going to sleep until midday. Ir paskui miegosiu iki... And I'm going to do this every weekend. Ir darysiu iki savaitgalį. Something is wrong with you. Kažkas su vis tai gerai. It's okay when it's 17 and you need to put some boundaries. Kai dar gerai, kai yra 17, kad reikia dar But sudaryti ribas. you're supposed to grow up. Bet reikia užaugti. God saw that the people were on level 4. Dievas matė, kai žmonės buvo 4 lygyje. And that's why he says, my rules, my law, and give them the 10 commandments. Dėl to jis sakė, mano taisyklės, mano įstatymai ir davė jam 10 įsakymų. There is a psychologist who says, is an atheist psychologist. Vienas psichologas, ateistas psichologas. She says if God was God, the 10 commandments would be a little bit better, not so harsh, sorry. Jis sako, kad jeigu Dievas būtų tikrai Dievas, 10 jo įsakymų nebūtų tokie The šiurkštūs. 10 commandments is not about God, the 10 commandments is about the people. 10 jo įsakymų nėra apie Dievą, yra apie žmonės. The people were not grown-ups spiritually. Žmonės nebuvo suaugę dvasiškai. And God says, you cannot lie, you cannot steal, you cannot murder, you cannot jump and sleep around. Dievas sako, gali žudyti, vogti, paleistuvauti, meluoti. Pastor, let me ask you a question. Pastoriau, leiskite man paklausti jūsų klausimą. Let's just pretend Sumeskime, that you come back home from this camp kad grįžę namo po šios stovyklos and you put your family together at dinner table. ir surenkate savo šeimyną prie vakarienės stalo. Your wife, how many children? Žmona ir 4 children. 4 vaikai. Your wife, 4 children, and say, from now on, Ir žmona 4 vaikai ir sako, kad nuo šiol I have rules. turiu taisyklės. Nobody is allowed Niekam nėra leista, to murder anyone anymore. niekam jo kito daugiau žudyti. And your children say, oh, Dad, seriously? Ir vaikas sakys, ką, tėti, tikrai? Yes, nobody should murder anyone anymore. Nieko nebežaisi daugiau nuo šiol. Nieko nebežaisi. Another rule, Kita taisyklė. nobody can rob banks anymore. Finish. Niekada negalima vogti bankų. Taškas. Third rule, Trečia taisyklė.
and you look at your wife pažiūrite savo žmoną, and say, no more cheating. daugiau nebeeisiu su kitais vyrais. And your wife says, seriously? Rimtai? Question. Klausimas. Do you think this story is a little bit crazy? Ar jums atrodo, kad šitą istoriją tokia jau keista, išpotėjus? It is. Now Tai imagine tikrai yra. God needs to come to his children and tell his children, guys, no more killing. Dievui reikia ateiti, Jėzus leidžia žemėninkai savo vaikus sakyti. This gives me goosebumps. No more cheating. Ir tas jau sukelia vadą. No more stealing. Nebepaleistuvauti, nebevogti. Because you cannot grow up, so I need to put rules. Jūs negalit suaugti, man nereikia jų duoti taisyklės. I told you a crazy story, but this story happened. Aš paskui dabar labai pakvaišusią istoriją, va tokia istorija nutiko. And what happened a little bit later? Ir kas nutiko truputėlį vėliau. They just made an idol and they were dancing around the idol and doing everything that God asked them not to do. Jie Vitoje pasidarė savo stabą ir šoka aplink tą stabą, darė visą, ką tik Dievas sakė daryti. When I talk about that with Eric, Kai kalbėjau apie šitą su Eriku, who is a very intelligent non-Christian, kuris yra labai protingas, nekrikščionis. and he raised his hand and said, I want to ask a question. Why do religion tell me to obey, obey, obey? Jis kai rangi klausia, kodėl religija man sako, paklus. I said, no, religion doesn't tell you to obey. Jis sakau, ne, religija neliepia tau paklusti. When Jesus came and somebody came to Jesus and said, what is the most important commandment? Kai kažkas atėjo pas Jėzų ir klausė, kas yra svarbiausias atsakymas. What was Jesus' answer? Koks buvo Jėzus atsakymas? Love the Lord thy God, Love God, first of all, Mylėk Dievą neighbor. and your neighbor ir savo kaimyną. As yourself. as yourself. So we have three things here. Trys dalykai. You need to love God. Reikia mylėti Dievą. You need to love yourself, identity. You need to understand and love yourself. Turit mylėti ir suprasti save. So you can understand and love somebody else. Gebėt suprasti ir mylėti kažką And kitą. then Jesus continued and said, all the commandments depend on these ones. Ir visi įstatymai priklauso nuo šito. So Jesus was saying, it's not about obeying, it's about understanding what love is. Tai, ką Jėzus nori parodyti, nėra apie paklusnumą, tai yra apie suprasti, kas yra meilė, supratimą apie kas yra meilė. In a family that where love exists, Šeimoje, kurioje yra meilė, there's no cheating or disrespecting. nėra apgaudinėjimo ar nepagarbos. If let's go back to this story. If your children know how to love other people, they won't try to steal from other people. Jeigu grįžtume į tą prieš tai skirtą istoriją, jeigu jūsų vaikai žino, kaip mylėti tų žmonės, jie nevoks And now tų žmonių. we come to level 5. Dabar tai Level 5 is the first level that identity is found. Penktas jau yra tas lygis, pirmas lygis, kuriame randame identitetą. That intelligence starts. Kur prasideda protas. And a full relationship is possible. Ir kur jau įmanomi pilni santykiai. Because now you don't need to put a rule, don't come back at 3 a.m. in the morning. Nes dabar jau nebereikia padėti nurodymo grįžti iki tos valandos. Because your daughter understands the principle behind it. Nes jau dukra supranta principą už to nurodymo. She will only talk to you Jų kalbės su jumis tik tai. and then understand, oh, I know 3 o'clock in the morning is too late, is too dangerous, and is not healthy. Sakys, taip, aš suprantu, 3 nakties yra per vėlu, pavojinga ir nesveika. So I'm not going to come back at the right time because I'm afraid of you. Dėl to aš grįšiu jūsų norimų laikų, dėl to, kad jūsų bijau. I'm not going to come back on time because otherwise I lose the car. Grįšiu laiku ne dėl to, kad paskui kitą atveju prarasiu mašiną. I'm not going to come back on time because I'm obedient. Grįšiu laiku ne dėl to, kad esu paklusni. I'm coming back on time because I understand that what you're telling me and I like it. Bet grįšiu laiku todėl, kad suprantu, ką sakai ir man tai patinka. When I tell Eric that the commandments and the rules in the Bible are actually principles, he's like, wow, I've never seen this before. Kaip pasakiau Erikui, kad įsakymai ir nurodymai Biblijoje yra principai. He tells me, Jis sakė, aš niekada to tai nepagalvojau. he tells me for the first time, I understand this in a different way. Sako, pirmą kartą supratau, tai visiškai kitaip.
principles is exactly when Jesus said, when you love God, yourself, and others, all the other commandments are natural. Tas, kai Jėzus sakė, kad kai mylėsis Dievą, save ir kitus, visi kiti įstatymai ateis natūraliai. Sorry, guys, I'm going to run a little bit late. It's okay if we just... Aš truputėlį užsivėlinsiu, ar viskas gerai. Can you survive just a little bit Galite before truputėlį dinner? gyventi dar? Okay, we're finishing. Gerai, Okay. užbaiginėjom. If you look at this model, what God is actually trying to do with us, Jeigu pažiūrėtume į šią modelį ir pamatysime, ką Dievas bando su mumis padaryti, God, go back to the idea of family, okay? Family. grįžtame prie šeimos idėjos. God is saying, in heaven, here is my home, we're gonna be a family. Danguje ir mano namuose mes būsime šeima. But in my family, I need you guys to grow up, Bet mano šeimoje man reikia, kad jūs suaugtumėte. to make decisions because you know who you are. Kad priimę sprendimus nežinote, kas Because you esate. understand the principle behind it. Nes suprantate principą po And not only because you're obeying. Ne tik dėl to, kad paklūsote. I don't want obedience because obedience is for children. Čia noriu paklusnumo dėl to, kad paklusnumas yra tik vaikams. I want you to understand, use your own brain. Noriu, kad jūs suprastumėte ir naudot savo smegenis. Paul says, let everyone be convinced in their own minds. Paulius sakė, kiekvienas būna įtikintas savo protę. Level 6 is together with level 5. Šeštas lygis yra kartu su penktu lygiu. Love towards my neighbor. Meilė mano kaimynui artimam. Now my daughter is 20 years old. She brushes her teeth every day. Dabar mano dukrai 20 metų ir ji valo savo dantis kasdieną. Not because I tell her to do it, Ne dėl to, kad aš jį sakau, but she understands the principle before hygiene. nes jis dėl to, kad jis supranta higienos principą. And then she sees that you're not brushing your teeth. Nemano, kad aš nevalau dantų. And then her love towards others will come and say, I want to share this information with you. Ir tada iš meilės man ateis, sakys, noriu su dalinti šitą informaciją. And then I want to convince you. Ir noriu tai įtikinti. Because I don't want to be alone in this principle. I want my neighbor to be there with me. Nes aš nenoriu būti viena šitam principui, aš noriu, kad mano artimas ir būtų kartu su tame. In this level 6, I'm not a missionary or I'm not telling about God to other people because I'm obeying God, but because I want to share God with Him. Šitame lygyje aš dalinuosi Dievu ir užsiimu Dievo misiją ne dėl to, kad noriu paklūsti Dievui, bet dėl to, kad noriu pasidalinti meilę su kitais. Level 5, 6, and 7, they walk together. 5, 6, 7 lygiai eina visi kartu. On level 7, I have a mission. 7 lygyje aš turiu misiją. It's not only about me. Nėra tik apie mane. I understand the laws of nature. Aš suprantu gamtos dėsnius. When Eric asked me why the Bible tells me not to eat pork, Ir kai Erikas klausė, kodėl man Biblija sako nevalgyti kiaulienos. do I need to obey? Ar man reikia paklusti? If I don't obey, I don't go to heaven? Jeigu nepaklusiu, ar aš neįsiu ten? Let's understand the laws of nature, Eric. Sakau, Erikai, suprastume gamtos dėsnius. Pork is the worst kind of meat there is to eat. Kiauliena yra blogiausia viso, ką tai gali valgyti. God told me that when I didn't understand. Dievas man tai pasakė, kol aš dėl to nesupratau. And I say, thank you, God, because you saved me. Sakau, ačiū Dievui, nes tu mane išgelbėjai. Now I don't eat because I don't want to. Dabar aš nevalgau, nes aš nebenoriu. My work is because I know that I have a mission in this world. Aš užsiimu šiuo darbu, nes aš žinau, kad aš turiu misiją. I'm part of a bigger picture. Aš esu didesnio plano dalis. And in psychology, when you understand that you have a purpose, Ir psichologija to, kad kai supranti, kad tu turi paskirtį. that's the best medicine against depression. Tai yra geriausi vaistai prieš depresiją. That's the best medicine against any problem. Tai geriausi vaistai prieš bet kokią problemą. Next one. Sekantis. This is a coffee place in Japan. Čia yra kavinė Japonijoje. And I was amazed to see this coffee place. Ir aš buvau nustebęs ją pamatyti. Because it's the ugliest coffee place I've ever seen. Tai išlikščiausiai atrodo tik video, kad tik tai esu matęs. Look at the tables. Pažiūrėkite į staliukus. Look at the chair. Pažiūrėkite į kėdę. And you know why people are outside? Žinote, kodėl ten žmonės Because stovi lauke? inside is small and it's full. Nes vidu yra pilna ir jau pažaidimas ir jau pilna. And it's full all the time. Pilna visą metu. Visuomet.
This is another picture from another angle. Čia nuotrauka iš kito kampo. Can you see that the waitress is outside Matai, kad padavėja yra lauke. and people outside? Ir žmonės lauke. But there is a much more beautiful coffee place just next door. Bet ten yra žymiai gražesnė kavinė, skersai gatvė. Can you see something wrong with the other coffee place? Matai, kas su ja negerai? Tuščia. Empty. Empty. Guys, I took this picture on purpose. That was always empty. Aš šaltoką padariau tyčia, nes ta kavinė visada buvo tuščia. And then they closed down. Ir galiausiai užsidarė. This coffee shop was always full. O ta kavinė buvo visada pilna. And I want to understand what's going on here. Things were like not tasty. Ir aš bandau suprasti, kas čia vyksta, nes ten nebuvo The skaniau. place was not beautiful Nebuvo graži. and everything was overpriced. Ir viskas buvo labai brangu. Then I invited the owner. This guy was the owner. He's Australian. Ir tada aš pakviečiau savininką. My wife and I invited him to come home Šį žmogų, jisai australas, jisai yra savininkas, mes jį pakvietėm pas save į namus. and have dinner with us. Ir jisai su mumis vakarieniavo. He brought the wine, but we didn't drink. Jis atsinešė vyną, Don't mes worry. tai gėrėm. Jaudikit. He came to my home and he brought 2 friends. Jisai atėjo į mano namus, atvedė du draugus. Can you see what he's doing? Matai, ką jis daro? He brought 2 friends. Jis atvedė du draugus. He's discipling, Jisai making disciples. daro mokinius. He's not Christian. Jis nėra krikščionis. And then we talked a lot at dinner. Ir daug kalbėjome su juo prie vakarės stalo. And then, by the way, let me just tell you one thing. When you go to his coffee shop, Noriu pasakyti vieną dalyką. Kai nuėjote į jo kavinę, you sit down jūs prisėdate, and he comes and starts talking to you. How are you? prieina prie jūsų, gali jūs pakalbėti. Kaip jums sekasi? Oh, but he wants to hear. How are you? I can't really hear what you How are you? Kaip jums sekasi? What do you do? Kuo jūs užsiemate? Oh, you're an engineer. Oh, You know inžinierius. what? He's also an Jis engineer. irgi inžinierius. Yeah. You guys can talk if you Jūs want. galite susikalbėti. And how are you Kaip doing? jums sekasi? Oh, you went to US last O, year. jūs buvote Amerikos. You know what? She also went to the US. Jis irgi buvo Amerikos valstijose. He does that all the time. Jis daro tai nuolatos. All the time. Visada. And then we invite him to come home Ir tada mes pakvietėm jį pas save. and ask him, what do you do this? Why do you do this? Jis klausimė, kodėl tai darai? Guys, he's not a Christian. Jis nėra krikščionis. And he said, let me be here for it to hear. Ir jis sako, He said, because this is my community. nes tai yra mano bendruomenė. I need to connect people. Man reikia sujungti žmonės. If I connect people, it's easier for people to grow. Jei aš juos sujungiu, jiems lengviau augti. It's easier for people to be happier. Jiems lengviau būti laimingi. In a country where everyone's lonely, I need to connect people. Šaly, kurie visi yra vieniši, aš turiu sujungti žmonės. He said, this is my mission. Sako, tai jo misija. I was thinking, what? Sakau, ką? Are you sure you're not the Christian? Sakau, ar tikrai tu nesi krikščionis? And then he told me a story that it's a true story, Ir guys. jis pasakomas istorija, ar tai tikra istorija. He said, one day I was closing the coffee shop, Sakau, taip, vieną dieną aš uždarinėjau kavinę. and then somebody came inside the coffee shop, desperate, very anxious, Įėjo žmogus, and labai, said, I need a coffee. labai toks, And he said, here's the coffee. labai Nusivylęs. nusivylęs ir sako, man reikia kavos, sako, štai, imk kavos. I'm gonna close in 15 Sako, minutes. bet mes uždarom po 15 And the guy minučių. said, oh, I don't know what to do, I don't know what to do. Jisai, o, nežinau, ką daryti, nežinau, ką daryti. And said, what's going on? Tell me. Sako, kas nutiko, sakyk And man. said, my wife is in hospital. Sako, mano žmona ligonė. She's giving birth right now. Ji dabar gimdo. And because of COVID, I cannot go inside. Ir dėl COVID aš negaliu užeiti į vidų. She doesn't have a Ji phone. neturi telefono. I don't know what's Aš happening. nežinau, kas vyksta. She's there for 6 hours and I have no clue what's going Jau on. ten 6 valandas ir aš nežinau, kas nutiko. And I don't know what to do. I'm gonna go home and I'm gonna go crazy. Sako, aš nežinau, ką daryti ir jeigu aš pareisiu namo, aš toks išprotėsiu. And this guy here, who is not a Christian, Ir šis žmogus, kuris nėra krikščionis. said, hello everyone, Sako, ei, sveiki visi. we're not closing in 15 minutes. Mes neužsidarom 15 minučių. Because this guy needs to be together with people. Nes šią žmogų reikia būti su kitais žmonėmis. We're gonna close whenever his baby is born. Mes darysime, kai jo vaikas gims. And he stayed there until 10 o'clock at night. Ir jie ten pasiliko 20 And valandos everybody vakaro. came to talk to the guy. He asked permission, of course, and shared the information with other guests. Ir visi atėjo su pakalbėti, aišku, klausė pirmą, ar gali, bet ir tada jisai dalinosi informaciją su At kitais 10:30, I don't know, he received a call. Apie 10:30 jisai ją paskambino. The baby was fine. Vaikas gimė. The wife was fine.
žmonai viskas gerai. Everything was fine. Viskas puiku. And then this guy here said, the baby's fine. Ir tada jisai visiems pranešė. And the whole "Vaikui coffee bus shop, gerai." woohoo! Ir visa kavinė, jei! And this guy said, you changed my life. Ir šis žmogus sako, tu pakeitei mano gyvenimą. He's not a Christian. Ir jis yra krikščionis. He's not a Christian. Jis yra krikščionis. And I said, you do that because you need clients? Sakau, tu darai dėl to, kad tau reikia Said, klientų? "No." Sako, ne. I do this because this is my mission. Sakau, ne, darau tai dėl to, kad tai yra mano misija. If I'm here, Jei aš čia, there's a purpose. yra paskirti priežastis. And I need to be somebody who has a purpose in my community. Ir man reikia būti to, kuris turi paskirti savo bendruomenėje. This guy was living level 7. Šis žmogus gyveno 7 lygyje. His decisions were not based on a book. Jo sprendimai nebuvo paremti kažkokia knyga. I'm not saying book like Bible, I'm saying a book of rules. Nesakau kaip Biblija, bet kalbu apie taisyklių His knygą. decisions were based in principles. Jo sprendimai buvo priimami pagal His principus. decision was based in love. Jo sprendimai buvo priimami pagal meilę. God wants your decisions to be based in love for God. Dievas nori, kad jūsų sprendimai būtų priimami pagal meilę Dievui. Love for yourself, understand your identity, Meilė savo, supratimas savo identitetą. and love for others. Ir meilės kitiems. John 15:15. Jono 15:15. Jesus said, servants don't know what their masters is doing. Jėzus sako, tarnai nežino, ką jų šeimininkas daro. Guys, I want you to understand that Jesus is saying, you are not my servants. Aš ką noriu kad jūs patote, kad Jėzus sako, jūs nesate mano tarnai. And some versions say slaves. Į kuriuose vertimuose sako, Because vergai. slaves need to work because they are afraid. Vergam reikia dirbti, nes jie bijo. Servants need to work because they need a bargain, they need money. Tarnams reikia dirbti, nes jiems reikia pinigų. Jesus said, I speak to you as my friends. Jėzus sako, aš kalbu su jumis kaip su savo draugais. And that's why I have told you everything. Todėl aš jums pasakiau viską. Like the father who is telling his daughter everything so the daughter can make a principled decision. Kaip ir tėvas, kuris sako savo dukrai viską, kad jį galėtų priimti principingus sprendimus. Paul says, much more could be said, Paulius sako, kad apie šią temą galima pasakyti daug daugiau. but it's very hard Bet labai sunku paaiškinti. because you guys are slow to understand. Nes jūs sunkiai suprantate. He's not talking to you, don't worry. Jis nekalba apie jūs, nebijokit. By now, Paul is saying, you should be teachers. Dabar jau turėtumėte būti What does a teacher mokytojais. do? Ką mokytojai What daro? does a teacher do? Teachers teach others. Ką mokytojai daro? Mokytojai moko kitus. But you need to be taught Bet jūs reikia mokyti things that are very simple. paprasčiausius dalykus. Because you're still on level 1, 2, 3, and 4. Nes jūs vis dar esate pirmam, antram, trečiam, ketvirtam lygiuose. Finishing. You need milk, Jums reikia pieno, like babies. kaip kūdikiam. Solid food is for mature, Kietas maistas jau yra suaugusiam, who have been trained kurie jau buvo išmokyti and know right from wrong. ir žino gerą nuo blogo. Not just because it's a rule. It's a law, just because it's a law, a rule. Rule? Yeah, right from wrong is not just a law, it's not just written. Ne tik gal, kad tai yra, ne tik dėl, kad yra taisyklė, But they know. bet todėl, kad žinote. Another one? Another one? Paul says, when we were children, Paulius sako, kai buvome vaikai, we thought mes galvojame and spoke ir kalbėjome, like children. kai vaikai, When we grow up, kai užaugame, we quit mes sustojame the childish ways. vaikiškus kelius. Next. Yes. So, this is what I want to share with you today. God wants you to be mature. Tai, ką noriu pasidalinti su jumis šiandien, kad Dievas nori, kad jūs būtumėte suaugę. Because in heaven, there is a way that the universe works. Nes dangu yra tas būdas, kaip visata veikia. Ellen White says that sin will not appear again. Sin. Ellen White says sin is not going to come back. Elena White sako, kad nuodėmė nebesugrįš. Not because it's not going to be the possibility of sin anymore, Ne todėl, kad nebeliks galimybės nuodėmiai, but because people who are in heaven bet todėl, kad žmonės, kurie danguje, are mature enough bus pakankamai subrendę, to make decisions priims sprendimus and understand that this is a right decision ir supras, kad tai yra teisingi sprendimai. and this is the wrong O decision. čia blogi sprendimai. They know the difference between right and wrong and they don't want to go downhill again. Ir jie žino skirtumą tarp gero ir blogo ir jie nebenori nueiti žemyn. Not going to heaven is not a punishment.
neiti į dangų nėra bausmė. Not going to the promised land was not a punishment. Neiti į pažadą žemę nėra bausmė. Not going to the next tier is not a punishment. Nebūti perkeltam į kitą klasę nėra bausmė. People who are not grown up enough for the next level cannot understand how to survive in the next level. Žmonės, kurie nėra pasiruošę kitam lygmeniui, nežino kaip išgyventi kitame lygmenyje. Heaven is not a reward. Dangus nėra atlygis. Heaven is the continuation of a life that makes sense here and now. Dangus yra tęsinys to gyvenimo, kuris būtų čia. If heaven is a reward, I'm level 2. Jeigu dangus yra atlygis, tai aš antram lygiui. If not heaven is a punishment, I'm level 1. Jeigu ne dangus yra bausmė, aš pirmam lygiui. God comes to you and says, I want you to be my daughter and my son. Dievas tai ir sako, aš noriu, kad būtumėt mano dukra ar mano sūnus. And that's how the universe works. Ir tai visada veikia. Are you happy to be here with me Ar jūs laimingi būdami kartu su manimi? as my son and as my daughter? Kaip mano sūnus ar mano dukra? I want you to be there. Aš noriu, kad jūs būtumėte tenais. Not because you have to, Ne dėl, kad jums reikia, not because you did everything right, ne dėl, kad jūs padarėte viską teisingai, but because that's the continuation of a beautiful life that you learned how to live here. bet todėl, kad tai yra tęsinys to nuostabaus gyvenimo, kurį jūs išmokote gyventi čia. May God bless you. Lai Dievas jūs laimina. I'm so sorry for being so late. Aš labai atsiprašau, kad taip vėluoju. Oh, I have 10 minutes. Jūs dar turite 10 minučių. Okay, questions then. Klausai tada. He was first. Jis nori pirmas. Ar išdėstytas eiliškumas yra svarbus, pradedant, kad baimė, atlygis, socialinis prisitaikymas, įstatymas ir taip toliau. Ar tai paprasčiausiai skirtingi dalykai, bet eiliškumas nėra svarbus? He's asking if the order of those levels is important or is it not. Amazing question. It's Thank like you. steps or just Yeah. categories? Nuostabus klausimas. We, in the model, we compare to children. Modelį mes palyginame su vaikais. For children, it's more or less like that. Vaikams tai yra kaip tokie lygiai. But for us, it's not. Mums ne. So, for example, Pavyzdžiui, maybe you could be in your church life, you could be in one level. galbūt bažnyčios gyvenime, pavyzdžiui, jūs esate viename lygyje. Like, for example, you're on level 3. You go just because your friends are there. Pavyzdžiui, net dėl to, pavyzdžiui, esate trečią lygį, ne dėl, kad ten jūs draugai eina. But at home, you live in fear because you know your wife is very angry, so you're afraid of your wife. Bet namuose gyvenate pirmam lygiai, nes bijote savo buvo labai baisus. So in different areas of your life, you could be in different levels. Tai skirtingose gyvenimo dalyse galite būti skirtingose lygiuose. Make sense? Ar... Thank you. That was a very good question. Ačiū, tai buvo labai geras klausimas. Ačiū. Ar galėtumėte įvardinti priežastis, Could you name the reasons? kas žmogų padaro, kas žmogų įtakoja, kad jis yra tokioj nesubrendusioj situacijoj arba būsenoje? What affects a person that he is in such a situation or such a state? Kiek tai pastorius gali neigiamai įtakoti tarybą arba net komitetas, ar net working policy? Kiek, pavyzdžiui, pastorius ar taryba ar komitetas ar... Oh, sorry. How much a pastor, committee, or even working policy can affect this negatively? Church policy. Thank you for the question. I don't know if I have the answer 100% for that, but let's try. Ačiū už klausimą, aš nežinau, ar aš turėsiu pilną atsakymą tam, bet pabandykime. Sometimes what can affect that Kartais tai, kas gali tai paveikti, is how we learn. tai kaip mes mokomės. So, for example, Pavyzdžiui, if we learn all the time that somebody's coming to us and say, do this because I told you so. jeigu vis manom, kad kažkas pas mus ateina ir sako mums, daryk tai, nes aš tau pasakiau. For example, in some cultures, I'm not saying Lithuania, but in some cultures, Kai kuriuose kultūrose, nes kur Lietuvoje, kai kuriuose kultūrose there is a hierarchy. yra hierarchija. And you cannot question the person above you. Ir negali abejoti žmogumi, kuris yra virš tavęs.
For example, in Japan, you're not allowed to ask questions. Pavyzdžiui, Japonijoje to negalima užduoti klausimų. A student cannot ask a question Mokinys negali užduoti klausimų. because he learned since the beginning that that is disrespectful. Nes nuo pat pradžių jisai išmoko, kad tai yra nepagarbu. So the culture could help the person never to ask questions and just follow and be obedient. Tad kultūra gali išmokyti žmogų nekelti klausimų ir tiesiog visada būti paklusniu. In Brazil, I heard once a pastor saying, Vieną kartą Brazilijoje girdėjau, kaip pastorius sakė, I don't need to know the reason. God said you have to follow. man nereikia žinoti priežasčių, Dievas pasakė, aš sakau. That's not what the Bible says. Tai nėra tai, kaip Biblijoje sako. The book of Isaiah, God says, come and let's discuss. Izaijo knygoje Dievas sako, ateikite ir padiskutuokime. Job asked so many questions and God said, congratulations, you're better than your friends. Jobas uždavinėja daugybę klausimų ir Dievas sako, sveikinu, tu geresnis už tavo draugus. So sometimes we learn, and that could be a problem. Sometimes the culture keeps you under some levels. Tai mes galime išmokti to, kartais kultūra mus laiko tam tikrame lygyje. Sometimes is the lack of self-knowledge. Kartais tai yra savęs pažinimo trūkumas. I don't know who I am. Nežinau, kas tas So the only thing I have is this position. Tad visa, ką turiu, yra šita pozicija. So your questions make me afraid because I don't have the answer. Tad tavo klausimai man kelia baimę, nes aš neturiu atsakymų. So I'm afraid that you're going to take my position. Tad bijau, kad mano padėtį paimsite. And then I'm nobody. Tad aš niekas. So I will fight for my position. Tai aš kovau už tą poziciją. And that's not mature. That's like children fighting for the toy. Tai nėra sprendimas, tai yra kaip tas pats, kas vaikas kovoja dėl savo žaislo. I could say that probably there are more reasons. Sakyčiau, kad yra galbūt daugiau priežasčių. But the only way is what Jesus says. You will know the truth, and the truth will set you free. Bet vienas, ką Jėzus sakė, tai jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus. Are we able to ask ourselves, God, what is the truth about me? Ar jūs pasiruošę paklausti Dievą, kokia yra tiesa apie mane? Do I know who I am? Ar aš žinau, kas aš esu? Could you help me to understand who I am? Ar galim padėti suprasti, kas aš esu? Am I able to say, actually, I'm on level 2? Ar esate pasižiūrėję pasakyti, Dieve, aš iš tiesų esu antram lygyje. I'm going to work for 20 years because I need a salary. Aš einu darbą 20 metų dėl to, kad man reikia algos. Guys, this is very important. If I'm going to work for 20 years just because I need salary, Jeigu aš einu 20 metų darbą tik dėl to, kad man reikia algos, I need to have a purpose, man reikia paskirties. not only salary. Ne tik atlyginimo. Are we able to ask the question about ourselves? Ar pasiruošę mes It's painful. Ar pasiruošę mes iškelti We want to do klausimus, it. tai skausminga. Thank you for the question. Really good. Ačiū už klausimą, labai geras. Sorry. Ačiū lektoriui už įdomią temą. Thank you for a good topic. Mano klausimas būtų, ar dvasinis brandumas yra svarbu, kai mes kalbam apie krikštą? My question would be, is spiritual maturity important when in the topic of baptism? Jeigu mes ruošiame žmonės krikštui, neišvengiamai jie yra skirtingame dvasinėme lygmenyje. If we prepare people for baptism, unavoidably they're going to be in different spiritual maturity levels. Kaip jūs galėtumėte pakomentuoti šį klausimą, aš ne per daug noriu kol kas eiti detalės. How could you comment on this question? I don't want to go into too much detail right now. Thank you so much. I think that's an amazing question. You guys have very good questions. Ačiū labai. Čia buvo ilgas klausimas ir jūs turite labai gerų klausimų. It is fun to talk to you guys. Labai smagu su jumis kalbėti. I would say that you are 100% right. Aš tiesiog, kad jūs esate 100% teisus. People preparing for baptism will be in different levels. Žmonės besiruošiantis krikštui būna skirtingų lygių. The same way that we here in this room are in different levels. Kaip ir mes čia surinkę šioje patalpoje esame skirtingų lygių. So I would say that, can I give you a personal example? Aš negaliu jums asmeninio pavyzdžio. When I'm giving Bible studies, Kai aš duodas... when I... Can
Can or cannot give? Am I able to give a personal example? Okay. Aš jums duosiu asmeninį pavyzdį. When I'm giving Bible studies, Kai užsiiminėjau Biblijos studijom, since the first one, my Bible studies usually are through questions. true question. I use questions in my Bible studies. Kai vedu Biblijos studijas, aš naudoju klausimus. I don't tell people what to believe. Aš nesakau žmonėm, ko tikėti. I show them pieces of the Bible and I ask them, how do you connect these pieces? Aš parodau jiem vietas iš Biblijos, klausiu, kaip jūs sujungite šitas vietas. I ask questions that they need to make sense for themselves. Aš duodu klausimus, kuriuos jiems reikia patiems suprasti. And usually they are learning to make these decisions since study number 1. Ir dažniausiai jie mokosi šitos sprendimus nuo pačios pirmos dienos. So for example, when I'm talking about tithe, I never talk about tithe. Pavyzdžiui, kalbu apie dešimtinę, aš niekada nekalbu apie dešimtinę. I talk about mission. Aš kalbu apie misiją. And in my mission, I'm responsible for this community. Ir mano misijoje aš esu atsakingas už šią bendruomenę. The coffee owner was responsible for his community. Kavinės savininkas buvo atsakingas už savo It bendruomenę. was not about money. Nebuvo apie pinigus. He probably wasted money on that day that he was helping the guy. Jis tikriausiai iššvaistė pinigų tą dieną, kai jis padėjo tam žmogui. But then I come back and ask the person, what kind of life do you want? Tada aš atėjau pas tą žmogų ir klausiau, ko tu gyvenimo norėtum? When God asks you to support the church, Kai Dievas prašo, kad jūs paremtumėte bažnyčią, He doesn't need your money. jam nereikia jūsų pinigų. He wants you to have the same fun that this coffee owner had, Jums but reikia, inside the church. bet Dievui reikia, kad jūs būtų taip laimingi kaip tas kavinės savininkas, bet bažnyčioje. So personally, I'm not telling the person that he needs to give tithe. He comes to this conclusion by himself. Tad aš asmeniškai nesakau žmogui, kad tau reikia mokėti grąžinti dešimtinę. Jisai prieina išvados pats. Just a very, very simple example, Sabbath. Labai paprastas pavyzdys, sabata. They tell, yeah, we have to keep Sabbath. Taip, turim laikyti sabatą. I say, no, you don't. Ne, neturit. Yes, I do. Your Really? church is called Seventh-day Adventist. Taip, reikia, jūsų bažnyčios spintos dėl adventistai. No, the Sabbath is exactly the opposite of what you have to do. Sakau, ne, sabata yra atvirkščia to, ką reikia daryti. God was accused of using his power to force people. Dievas buvo apkalinamas, kad naudoja savo galią priversti žmonės. The devil accused God of using power to control people. Velnias apkaltino Dievą, kad naudojo galią priversti žmonės. And then God starts creating earth. Tada Dievas pradėjo kurti žemę. And in the first day he creates life. He creates light. Pirmą dieną sukuria šviesą. It's a big display of power. Didžiulis garos And then second day and third day is he's creating life and he's creating vegetation and he's creating all of these amazing things. Ir kitom dienom jis kuria ir žemę, vandenis, dangų, gyvybę, visus tos dalykus. And the whole universe is looking and say, wow, look at how much power he has. Visa ta žiūri, žiūrėkit, kokie galios turi. And then he creates Adam and Eve. Tada sukuria Adomą ir Ievą. The most amazing display of power ever shown. Didžiausias galios parodymas, tai buvo padarytas. And then it's Sabbath. Ir tada sabatą. And then God says, Ir tada Dievas sako, today, šiandieną no power. jokios galios. I rest my case. Aš ilsiuosi. I'm not using power. Aš nevaldoju galios. But I'm inviting you. Aš I'm kviečiu inviting jus you ir tave to spend the day with me praleis dieną su manimi. for us to get to know each other better. Kad susipažintume geriau vienas kitą. No power, Jokios galios. no display, Jokio nothing. spektaklio, nieko. I'm resting my case. Aš užbaigiu. Would you come to me and spend the day with me even if I don't show any power? Ar jūs ateistumėt pas mane ar plėsite dieną su manimi, net jeigu aš nerodau savo galios? When I said that to Eric, Kaip paskui tai he Erikas. said, yes, I want that. Sako, taip, noriu to. I do want that. That makes sense. Tai visiškai supratau. And I said exactly the opposite. God is saying you don't have to do anything, but if you do, it's you and me growing together to be a little bit higher in the spiritual maturity level. Dievas sako, jums nereikia kažko daryti, bet jeigu norit kažką daryti, tai veikime kartu, kad Growing. galėtume augti kartu. So you're right, they will be in different levels. Taip, jūs teisus, jie būna skirtingų lygių. And this growth is for life. Ir šitas augimas yra visą gyvenimą. But we can try since the beginning helping them.
Bet mes taip pat pradžių galim padėti jiem. Make sense? Suprantate? Okay. What shall we do? 3 minutes. We have 3 minutes. Any more questions? 3 minutės, ar turite klausimų? Just to have rest. To have rest. Second. 3 minutes to have rest. Oh, for you to have rest. Okay. 3 minutes to have... 3 We minutės. have many questions, but So? no time. You have 3 minutes. Let's use 3 minutes. Come. Turite 3 minutės, panaudokite, ateikit. Last question now. Paskutinis klausimas. Yeah, the microphone is there with you guys. Taip, mikrofonas Yes. su jumis tenais. Pas jūs. Kaip suprasti žmogui tą kainą, kad jis galėtų, kaip pasakyti, paaukoti save. How can a person understand the price so he could sacrifice himself? How could a person understand the price? Well, I have a study that I do about that, and depends if I'm doing with teenagers, with young people, with older people. Aš turiu tyrimą su tuo ir tai priklauso to, ar kalba apie paauglius, ar vaikus, ar suaugusius. One of the ways that I do, if I'm talking to younger people, Viena būdas, ką aš darau, jeigu kalbu su jaunesniais žmonėm, again, it's just a illustration. vėl tai tik tai iliustracija. I said, Sakau, you had 2 votes. tu turi 2 balsus. Do you want to vote for God or do you want to vote for the devil? Turiu 2 galimybės balsuoti. Gali balsuoti už Dievą arba už velnį. By the way, you are Adam. Beje, tu esi Adomas. Okay? So, Sako, man reikia Jėvos. so you need to vote. In the Garden of Eden, there was no electronic voting, Jam reikia balsuoti. no paper. Ir dėl to nebuvo elektroninio balsavimo, jokio popieriaus. So God put a tree Tai Dievas padėjo medį. and said to the devil, you're free. Ir sako, velniui, tu laisvas, But he is also free to avoid you. bet jis taipogi laisvas tavęs, jis taipogi turi laisvę tavęs vengti. I'm God, okay? Aš Dievas, gerai. If you want to stay with me, just don't do anything. Pasilik su manim, nieko nedaryk. Every evening I come for us to have a walk. Every evening we walk together. Kiekvieną vakarą mes einam pasivaikščioti kartu. And you are going to grow together. Ir augsime kartu. If you eat from this tree, Jei valgys nuo šio medžio, you're voting for the devil. balsuoju už velnį. Question to you. Klausimas jums. How many people on earth voted for the devil? Kiek žmonių žemėje balsavo už velnį? How many people? Kiek žmonių? 100%. 100%. 100% votes. 100% balsų. He won. The devil won. Velnės laimėjo. Who is the president of earth now? Kas dabar žemės prezidentas? Who is it? Kas? The devil. Velnės. Jesus said, there is the prince of this world. Jis sakė, jis yra šio pasaulio And I have kunigaikštis. nothing to do with him. Ir aš nieko su juo neturėtų. So basically, what you did is like you jump from a building and you're falling, free fall. Tai ką padarei, maždaug, tai tu iššokai iš pastato ir savo kriti dabar žemyn. And you said, I don't want it anymore. Sakai, aš nebenoriu daugiau. But now I don't have a choice. Bet dabar nebeturiu pasirinkimo, Because I already did it. nes jau šokau. God, can you save me? Dieve, gali mane išgelbėti. But if I save you, the devil will say, aha, Bet jeigu išgelbėsi, velnės sakys, aha, unfair. nesąžiningai. I'm proving to the whole universe that you don't keep your word. Aš parodysiu visatai, kad tu nesilaikai savo žodžio. So Jesus comes to you. Tai jos vėl tavęs. Remember, you're falling. Ah. Nepamiršk, tu krenti. And you say, can you please cut the law of gravity? Gal gali nutraukti, nukirpti tą gravitacijos įstatymą. And Jesus says, I'm going to do something better. Sakau, Jėzus, darysiu ką geresnio. Count on 2, 3. Skaičiuoju iki 3. 1, 2, 1, 2, 3. I fall on your place. Aš kretu ant tavęs. And you take my place. O tu paimi mano vietą. You go back and you're not falling anymore. Tu grįžk atgal ir nebekrenti. The law of gravity was not interrupted. Gravitacijos jėga nebuvo nutraukta. The devil cannot say that I was unfair. Šitos tai gali sakyti, kad aš esu nesąžiningas. You made a decision. Tu priėmei sprendimą. Your decision brings death. Tavo sprendimas atneša I mirtį. changed places with you. Aš pasikeičiau su tavim vietoje. Death is still coming.
Viltis vis vien ateina, but not to you, bet ne tau, to me. ateina man. And then I show the verses in the Bible Tada parodo Biblijoje eilutes. and the story of Jesus, Ir but jo this is istorija. usually for young people, Bet tai prastai jauniems žmonėms. for them to understand a concept. Jiems suprasti tą visą esmę. Yeah. Okay? Окей, очень. Susiję dar galbūt su šitą pačią temą. It's Aš related to this ką pasakysiu, gal pasirodys labai grubu, bet man yra užduodama klausimą, kad turbūt žemės, tai yra dangaus gyventojai ir angelai yra labai riboti, kvailesni už žmonės, mažiau, blogiau mato ir supranta negu žmonės. This might sound rough, but it seems that the inhabitants of heaven and angels or Angelai ar kitų pasaulio gyventojai yra, pukesni, they netokie are protingi much less intelligent than us, negu žmonės. than people. Kodėl? Why? Mes gyvendami žemėje ir per metus suprantame, kas yra blogis ir koks jis yra blogis. We, while living on this earth, could in a year understand what is evil and how it works. Ir mes suprantame, ką reiškia kančia, gyvūnų, žmonių, visos kūrinijos. Mes suprantame, kad tai yra baisiai blogai, o angelams, kitų pasaulio gyvenams reikia 6000 metų. Patrumpesnis dabar. We can understand what is pain, suffering, what evil is, but for angels it took 6,000 years. Vadinasi, mes galime suprasti per trumpą laikotarpį kančią, skausmą, vargą, ašaras, mes galime žmonės. We in a short time can understand pain, suffering, tears. We people can understand. O angelams reikia 6000 metų ir jie dar niekaip negali suprasti. Kitų pasaulio gyventojams reikia daug laiko, kad suprastų tą, ką mes per trumpą laiką suprantam. While angels and inhabitants of unfallen worlds need thousands of years to understand that which we understand in such a short time. Kodėl reikia tiek daug ilgo laiko, manęs klausia. Why do they need Kad suprastų tai, ką mes suprantam. such a long time to understand what we understand so quickly? I don't know how to answer you. Nežinau, kaip atsakyti. I don't know. I think this is a question that we need to ask Jesus when we get to heaven. Šitą klausimą, manau, reikės paklausti Jėzaus, kai su juo stiksime dangui. But I would say that according to the Bible and in Ellen White, it's not that they are less intelligent. Bet pagal Bibliją Ellen White nesakyčiau, kad jie yra mažiau protingi. But Ellen White says that evil would appear anyway. Ellen White sako, kad blogis viena būtų pasirodęs. And the plan of salvation was already drawn even before sin started. Ir pirkimo planas buvo jau paruoštas dar prieš atsirandant nuodėmei. Yeah, please. Tai prašau. Aš norėjau pasakyti, Veikia? Aš norėjau pasakyti, kad angelam nereikia studijuoti blogį, bet reikia studijuoti Kristaus meilę 6000 metų. Angels did not, I want to say that angels did not need to study evil. What they needed to study for that thousands of years was Christ's love. That's a good point. It was about love. Yes, thank you. Gerai paklausė, kad tai yra apie meilę. Okay, thank you guys. I think we need to finish now. Tai ačiū Jums labai, manau, reikėtų pabaigti. It was very fun. Buvo labai smagu.